Liga atėjo netikėtai. 23 metų Liepą. Tiesiog pastebėjom, kad kai Monika grįžta iš lauko pažaidusi, atsiranda vis mėlynės ir jų vis daugėjo. Iš pradžių lik nekreipėm dėmesio. Tada atlikom kraujo tyrimą ir kad įtarimas buvo ligos ir iškart važiavom į ligoninę. Ir sekančią dieną žinojom tą ir diagnozę leukemijos. Ir per vieną dieną, atrodo, viskas ėmė ir pasikeitė. Sunkus, ilgas gydymas, tikrai nelengvas. Daug iškentėjom. Na ką, o dabar atšventėm Monikos 11 gimtadienį ir prasideda jau vadinamasis palaikomasis gydymas. Ir jau ir mūsų nuotaikos kitos ir jaučiamės kitaip daug geriau ir einam į priekį. Aš šiandien į savo namus sulaukiau Monikos Liu ateinant. Man buvo labai linksma, labai faina, kad atėjo. Tikrai labai patiko pasikalbėti. Pasijuokėm. Jo, pasijuokėm. Daugiausiai kalbėjom apie šuniukus. Aha. Ir į mokyklą nėjom. Jo. Ir valgėm keksiukus labai skanius. Sulaukiau žaislo, dar apyrankę gavau. Bet dar gavai ką? Ai, dar stalą ir kėdę. Stalas su mygtukais ir pasikelia. Ir kėdė dar pasikelia ir nusileidžia. Tų svajonių, galbūt tik ta viena tikroji, vienintelė yra pasveikti ir tiesiog gyventi normalų gyvenimą. Bet kokia kita svajonė, kurią galima išpildyti, visos jos tinka ir visos jos yra geros ir nuostabios, tai tiesiog stalo Monikai mokytis. Ir geros kėdės. Labai džiaugiamės, kad gavom šitą dovaną. Atvyko dainininkė Monika Liu, kuri mano dukrytei irgi Monikai labai patiko. Nuo tų laikų, kai Monika važiavo į Euroviziją. Tai tiesiog buvo labai smagu, kad sutiko atvažiuoti ir taip nuoširdžiai iš visos širdies gražiai pabuvo su mumis šią popietę. Ir pasidžiaugiam ir pasijuokiam, tai išliksi visam laikui, visam gyvenimui. Tai ačiū už tokius dalykus, už tokias svajones, jų išpildymą ir tą džiaugsmo dieną. Labai labai dėkui. O aš labai džiaugiuosi susitikusi dar ir su Monika. Aš jau per kokieno fondo stikau ir su Liepa, pažinau ir su Marina. Tai va dabar mano dar viena draugė Monika. Ir labai džiaugiuosi, nes man atrodo, kad labai smagu kažkaip apie svajones kalbėti ir dar smagiau yra jas pildyti, nes man atrodo, kad jeigu netgi mažiausia svajonė gali išsipildyti, reiškia visos, netgi ir didžiausia svajonė gali išsipildyti, taip? Tai dėl to ir manau, kad mes visi kartu galime sustiprinti tą svajonių išsipildymo energiją. Ačiū, kad, kad tiek paukojate ir kad galėjote ateiti šiandien pas mane ir išpildyti nuo svajonę. Monikutė! Monikutė! Ai, fainai.